Pasigirt. Nu, noriu, noriu pasigirt. Nu, noriu pasigirt, bet vat nedrįstu. O gal čia nėra ko ir girt. Jo. Aš sėkmingas žmogus. Sėkmingas žmogus. Pasigirkim. Sveiki. Aš esu Paulius ir aš esu sėkmingas žmogus. Nu ir kviečia jie susitikt. Giants Rocku. Ir kviečia jie susitikt. Taip, okei. Ir suprantu, kad sėdim prie to bendro stalo. Ir aš toks, žinai, excited, over excited. Ir jie mane žiūri. Ir wow, iš kur pastojo tiek energijos, žinai. Ir taip, jie žavisi manim, aš eis, jie manim, aš eis. Ir tuo visi sėdi, visi apsižavėjo, visi vieni kitai, žinai. Nu tikrai labai juokingas momentas buvo, kalbant apie šitą rinką. Net nematau prasmės pyktis. Nes Lietuvoje šitą rinką yra, nėra jiną tokia didelė. Ir kaip sako, kam sudeginai tu, mano viltis sugrįžti, viskas buvo skaitai, ne taip, viskas buvo netik. Nereikia deginti. Tiltų geriau išsišnekėti, arba jeigu jau, sakau, nuomojas nesutampa, tiesiog apie tai nešnekėti. Santykiai nėra tiesiog gulėjimas vienoje lovoje, žinai, ir čia nėra santykiai, čia yra tiesiog sugyvenimas, nežinau, čia gulėjimas vienoje lovoje ir yra gulėjimas vienoje lovoje, deso. Santykiai yra gebėjimas išnekėti, bendrauti. Kaip pirmą kartą važiavom su džiazu, su turu. Ir pasakiau, kad čia su džiazu. O, gerai, žinai, su džiazu. Ir jau girdžiu kaime, jau pliotkas tėvulis paleidęs. Nu, tai va, sūnus čia džiazu šviečia. Tėvulio, ne šviečiu. Jau viskas jau čia. O, šviečia, žinai, gerai, galvoju, fainai. Bet žinai, kas yra profesionalas? Tai yra žmogus, arba kažkoks, nu, žmogus šiuo atveju, kuris sugeba tam tikrus dalykus paverst, kad jie atrodytų labai paprasti. Nerutina projekte aš kalbinu žmonės, kurie mėgaujasi savo veiklą. Kartu mes kalbėsime apie gyvenimo kokybės gerinimą ir ryšio kūrimą su žmonėmis. Paulius ir fotografuoja, ir filmuoja, ir vesdavo renginius, vaikų stovyklas, buvo fizikos dienos pirmininkas, baigė fizikos mokslus ir šiuo metu man tai paprasčiausias žodis yra apšvietėjas, nors iš tikrųjų tai šviesų pilotas, šviesų dizaineris, operatorius. Ką tai reiškia? Šviesų pilotas. Buvo čia vienas renginys ir gavau užsidėti tos interkomus vadinamus. Kiekvienas operatorius video, ar kurie dirba su live ir koncertais, ar live filmavimais, jiems duoda tokius užsidėti didelės ausinės ir toks mikrofonas išlenda. Taip pasiemu, nusifotkinu, žiūriu, opa, tikrai atrodo kaip pilotas. Ir nusinčiu savo Instagramą ir vienas bičiulis, kuris užsiema būtent pilotavimu, dronų pilotavimu, atsiunčia lygiai tokią pat nuotrauką tuo pačiu metu laivu, kad jis lygiai taip pačiu metu pilotuoja savo droną. Nu tai pagalvoju, nu ką, sėdžiu prie pulto, šviečiu šviesu, tai gal tampu aš čia kaip ir šviesų pilotu. Tai taip pasivadinau Instagram'e. O kaip tu iš vis tą pradėjai daryti, nes darai kaip ir daug įvairių skirtingų, kaip ir panašių, susijusių, bet nu, fizika tai čia iš vis. Tiesa. Iš lempos. Bet čia geriausias iš lempos. Kaip po fizikos perėjai į lempų šviesų pasaulį? Labai fizika stojau, nes labai mėgau astrofiziką. Astrofizika yra mokslas apie galaktiką, apie žvaigždes. Dabar apie žvaigždes skaitau ne knygose, žiūriu ant senos. Va, taip. Geras. Ne, čia jau tokius sukidėjau. Jo, iš tikrųjų, tai čia biškį truputį ilgesnė istorija. Tai gal prasidėjo viskas tai, kad gan aktyvus buvau universitete. Labai patiko man daug veiklų, atvažiavus iš mažo miestelio į milžinišką miestą. Wow, čia ir tą gali daryti, ir tą gali daryti. Daug visko veikiau. Ir vienas iš tų dalykų, kuris gan toli sujojau, tai buvo FIDE, tai fiziko diena. Ir buvau gal aktyvus labai narys ir ketvirtam kurse būnant išrinko mane pirmininko. Ir susipažinau su tikrai milijonų žmonių, ta prasme, kas yra FIDE, čia sakau, atskiro podcast'o reikėtų, kad papasakot, kad tai yra reiškinys, tai nėra tiesiog vienos dienos nuotykis. Tai yra visiškas reiškinys, bet taipogi supažinau su įmone, kuri užsiminėjo tuo.
garsas, šviesa, viskas, kas yra scena. Ir tuom ir baigėsi iš tikrųjų. Aš tuo metu kaip tik filmavau. Labiausiai, mano didžiausias hobis tuo metu buvo filmuoti. Reikėjo kažkokio tai darbo, kuris nesimaišytų kartu su filmavimais. Ir taip pagalvojau, kad tik vienas bičiulis tuo metu dirbo švaros gide. Švaros broliai. Ištrinkime šitą, nedarome reklamos. Dirbo, arba paprašykime, kad paremtų. Paremtų švaros gidas, turite šansą šiandien čia pamatyti savo vardą. Įmonė, kurie užsiminėjo baldų valymais, langų valymais, visokiais valymais. Ir tai nebuvo, kad atvažiuoji pas jūs klientai ir tu jiems valai, tu važinėdavai pas klientus. Ir po 2 gal ar 3 mėnesių, gan neilgai aš ten išbuvau, po 2 ar 3 mėnesių sėdžiu, prasidariau nealkoholinę alaus. 11 valanda vakaro, atsakau, labai, labai ta dalis. 11 valanda vakaro ir prasidarau, taip sėdžiu ir what am I doing with my life? Ką aš darau savo gyvenimu, kas angliškai nesimant. Ką aš darau dabar čia savo gyvenimu? Nu ir, kaip minėjau, susipažinom per darint FIDI su įvairiausiam, su viena įmonė, kuri užsiminėjo tuo. Ir parašau aš tam direktoriui. Ir 11.05 gaunu atsakymą. Sako, o ką norėtum dirbti? Buf. O ką tu parašėjai? Sveiki. Ar galbūt ieškote darbuotojo renginių kažkai industrija, gal kažko mažiau daugiau darbuotojo. Ką jūs dirbat? Man nesvarbu, bet mačiau, kad ten švietėt ir garsinot ir ten vat, kartu šoko bunkė, kokia nors nudėjo. Nes žinau, kad jie to užsiima, ten ir su jis bičiuliais buvo ir pabendravom kaip prieš dar dirbant, tai net neįsivaizdavau. Ką tie žmonės išsima, bet mačiau, kad jie yra ten, kuriuo visai galbūt įdomu būtų. Parašiau, 11.05, gaunu atsakymą, ką norėtum dirbti. Atrašau, 11, žinau, ten kol pamačiau, nesuvokis iš pradžių, kad ok, atrašė 11, ryte geriausio atveju, galbūt net neslauksiu, bet ok, atrašau, nu tai ką, gal kažkur kažko trūksta. 11.10, nu tai tvarkoju, žiūrėk, rytoj galėt važiuoti, padėti. Nuvažiuoju, padirbu. Čiki viskas. Važiuojam, pilna programa, tai yra, čia jau vat, specifika mūsų darbo. Lempų numontavimas, numontuoji lempas, susidedi į keisus vadinamus ir veži į sandėlį. Nu ir ką, ir vienas, ir viskas, ir esu. Antras, trečias, ir taip nutiko, kad vienas apšvietėjas išeidinėjo. Ir vietoj, kaip sakant, specifika darbo ganėtinai buvo aiški, kad ne prie garsų, nes tai mane garsų išimu, o prie šviesų. Tai visiškai atrodo iš niekur kitais atės dalykas ir net nebūčiau pagalvos, kad tokia iš viso egzistuoja tokia profesija, bet štai mes čia sėdėme, kalbame apie šviesas. Tai jo, tai tokia paprasta pradžia. Buvo ir tų nuopolių pas mane šitam darbe nėra, tik tai va vien rožės. O ką turiu omeny nuopolių? Perdegimai, pervargimai, noras viską mest, viską pabėgt, pakilimai, nuovargiai, pakilimai, nėra, kad sakau, vien tik rožėm plotas kelias, visko būna, manau, kaip ir visuose darbuose, nereikia jo išskirti kaip kažko kitą darbą. Ta. Ir 2018, manau, buvo, kada man pasiūlo šviesti loftę Colors of Bubbles. Ir, kaip buvo, tarpsme, tai buvo vienas iš dalykų, bet buvo tas kitas dalykas, kad nu dabar turi parodyti. Turi vieną šansą, arba parodysi kažką, arba susimausi. Tai pamenu, krūvą lempų, man visko padėjo, ko galėjo tada įmonė, šviesi garsis, kurio tuo metu dirbau, visko, ko galėjo, įrangos davė, visko imk, daryk, žmonių neturėjau, vienas. Nu ką, bet nu viskas, važiuoju, pasiėmiau prisikrovotų šviesų, vienas nuvažiavau į loftą, pasikabint fermą vienas tas anas, vienas du bičiuliai atvažiavo per visą vakarą porą kartų, taip trumpam padėt, bet principė vienas, viską vienas, susikabinau lempas, naktis, pradedu programuot, šviesas, programuoju, aha, gerai, jau matau, kad jau akis varvo, laikas eit pamiegot, pamiegu 3-4 valandas ryte, nuo 9 ryto, vėl iki pat vakaro, programuot. Šou prasideda.
puf, puf, puf. Ir matau, kad visai džiugiuosi tai, kas įvyko. Kaip tai, kas buvo padaryta, wow. Man pačiam buvo wow, visiems žmonėms, kiek atsiliepimų buvo, buvo wow. Ir tada kitais metais turą daro. Jie daro turą, vadinosi home ir skambina Pauliau, ar pašviesis visą turą. Nuvažiuojam, tai tą turą pravažiavom ir tada darėm tą naują albumą pristatymą, 9 mm. Aš sakau, labai prisimenu tą jautrę akimirką, kad neriuoši galvą, stačia galvą viską, ką darau, tai ir emocijos ganėtinai ryšasi prie to darbo. Ir pamenu, buvo sunkus, vėl sunkus laikotarpis gyvenime ir važiuojam Šiauliuose į areną, šviesą sustato, jau programuojasi ir ateina pats burbulai, vadinu aš juos, nes Colors of Bubbles, žinai, ateina po visą grupę ir, ir rankas taip. Čia tau ir rankose jų Colors of Bubbles crew. Oh. Momentėlis geras buvo toks. Nu, buvo tikrai šypsina iki ausų. Nu, nu fainai, labai labai geras jausmas, labai fainas toks, kaip pripažįsta tave, kaip, kaip apšvietėja. Tai, kaip pati, komandos jo, kaip dalį. Komandos dalį, wow. Ir, ir čia nu, dabar jau tokių grupių yra nemažai. Bet vat sakau, ir vat kai Sisters on Wire taipogi labai fainai, nu, tu jauties tikrai to dalim, kai, nu, žodžiu, kaip laiko šeima, kaip dalis šeimom. Tai ir, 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 nu, sakau, čia tų grupių ir tas solo ansamblis, ir čia vadink, nevadink. Prašau, ištrinkim šitą, nes aš tikrai nenoriu, tarsime, baikim ties Colors of Bubbles, nes, nes čia tas grupės pradės vardinti, tai čia, tai čia reiks sakančią laidą filmuoti. Tai labai faina. Šiaip, jo. Bet tai tau tas ir labiausiai patinka, kad būti kaip bendruomenės kažkokios dalim, grupės, komandos dalim, kaip tu sakai, pripažinimas tų žmonių, kuriem darai dalykus. Ar dar yra kažkas, kas tave ten labiausiai nu, veža tame darbe? Kaip tu tą pasimėgavimą iš vis susikuri? Nes matyt, nėra visą laiką viskas taip rožiam klota. Nėra viskas rožiam klota. Aistė, ar fainai, kai tave pagiria? Visada. Visada fainai. Bet kai nuoširdžiai. Va, pavyzdžiui, tikrai pagirsiu už šitą tavo idėją, šitą laidą. Čia tikrai yra wow. Sutik. Ir, ir man tai tikrai yra, va, nes čia sėdėm visu, va, ne, ne kasdien. Ir čia yra puikia iniciatyva ir manau, kad puikus startas. Ir čia tai aš malona. Noriu pasakyti ačiū, nes aš šiaip dažnai yra buvo taip, kad man pasako komplimentą ir aš nesureaguoju, nes atrodo, ai, nu, nu baikit, lietuvių kuklumas. Pasakyt, kad jo, čia faina idėja, ar čia labai gerai, tai ačiū tau. Ne, baigiu, baigiu, ačiū tau, ačiū tau. Ačiū. Nu ir toliau apie tą pagyrimus. Tai grįžtant jo, tai lygiai taip pat visien. Mes kaip žmonės, mes mėgstam ir būti gerą žodį išgirsti ir būti pripažinti. Ir kai kažkas sekasi, gaunasi, žodis sekasi, gal nėra teisingas, nes tai nėra tiesiog sėkmė. Tai sen yra milžiniškas darbas, kad nueiti, tarkim, kelią tokią. Bet kaip pripažįsta, kaip... Specialistas kažkokia? Kaip po koncerto, tarkim, žinai, prieina, wow, wow, ačiū tavo, puikus apšvietimas. Arba ačiū tau, wow, buvo, paliko. Ir tu supranti, kad tu palieki žmonėm kažkoje tą emociją, kuri iš tikrųjų yra įvertinta. Nes labai, tarkim, buvo minčių kažkada man programavimą nueiti. Ir iš tikrųjų buvo pradėjęs mokytis programuoti ir jau sėdėjau, jau aš programas kūriau ir man ten, o, stogas rauna, kaip fainai, nes pavyksta suprogramuoti ten, kur net nepagalvo, kad tai iš vis... Nu, greitai čia taip pavyksta suprogramuoti tam tikras programas ir labai įdomu, labai faina. Bet skirtumas yra tarp šitų dviejų darbų, yra tai, kad vienas yra nematomas, nėra labai apčiuopamas, o kitas yra apčiuopamas. Tai tikrai, tikrai vienas iš dalykų yra faina išgirsti gerą žodį. Ir tikrai yra šitam darbe jį lengviau gauti, negu tarkim, sėdint programuojant kažkokias programas. Tai kitas, fainai yra kurta vaizda. Labai fainai yra sukurta vaizda ir iš pradžių, kai mes perfekcionistai, mes
Gal dar, gal ne, ir sėdi, tu kuri tą vaizdą. Taip, ir čia, ne, šviesitas. Jo, ir čia, ir sėdi, ir tu, gal ne, bet labai daug ir, sakau, ir YouTube, ir visur, kur YouTube, pasakiau, labai pačiau, YouTube yra, yra įvairiausi platformose užsilikusių, tarkim, mano darbų, ir vat, net čia kažkurią dieną buvau atsidaręs pasižiūrėti, o geras. Geras toks pasilieka, žinai, prisiminimas, kad mes tokį vaizdą sukūrėm, žinai. Manau, kad yra atsidaręs bet kokią, sakau, ir programavimo programą, kad lygiai taip pat kaip ir tą programą. Geras, aš kažkada taip prisėdau ir sukūriau, toks savivertė, žinai, savočiai gal pakeli, nes, nes faina matyti, kad tu iš nulio gali padaryti tam tokius, žinai, darbus, kur net nesuvokiai pačio pradžioje pradėm daryti, kad taip gali pavykti. Tai tas dalykas. Dar dalykas, tikriausiai vis vien, kaip, kaip iš vis, vat, kaip ir pradžioje kalbėjau, kad matau, kad žmonės dirba su ta scena, žinai, ir kas patraukia, tikriausiai, kad nu, tai yra tas pramogų industrija. Tai tas noras gal susipažinti su žmonėm, pabendrauti, tai ta istorija apie energiją, kai mes susitikom pirmą kartą su Gian, aš pamenu 2014 metais, aš ten va taip, per jos koncertą, kaip būtų fainai pasidėti prie bendro stalo, pabendrauti kažką, kažką. 2020 mane vienas bičiulis parekomendavo jiem kaip apšvietėją. Nu ir kviečia jie susitikt. Džiens Roku. Ir kviečia jie susitikt. Taip, okei. Okay. Ir suprantu, kad sėdėm prie to bendro stalo. Ir aš toks, žinai, excited, over excited. Ir į mane žiūri. Ir wow, iš kur pastojo tiek energijos, žinai. Ir tipo, jie žavisi manim, aš eis, jie manim, aš eis, ir tuo visi sėdė, visi apsižavėjo, visi vieni kitai, žinai. Nu, tikrai labai juokingas momentas buvo, kad, nu, vat, 6 metai prabėga ir toks, nu, tie 6 metai šiaip labai, laikas tai bėga, va taip, ir tas atrodo, kad čia 2014 per tą karklės festivalį pagal džiano, čia dabar sėdi prie bendro stalo ir šnekė apie būsimus konceptus. Nu, tai labai toks irgi momentas. Sakau, Sisters on Wire, solo ansamblis. Tarsime, čia tos pagrindinės grupės, gal dabar, kur daugiausiai su jais dirbu, tai irgi buvo, kur tu klausai muzikos, klausai, šiaip paklausai, ir dabar sėdim, nesąmonės kartu, sėdim kartu kažkokias tai idėjas, ar tai šiaip belia kokias nesąmonės tazam. Tai toks, nu, visai įdomus tas moments, kad patirt visokio tipo žmonės. Kad tai net ir muzikantai dažniausiai yra labai paprasti, labai faini, labai nuoširdus ir su kuo susitiksi. Ir, nu, ta prasme, žmonės yra žmonės. Ir labai faini buvo tas patyrimas, žinai, kad taip, tie žmonės taip pat gali būti pakankamai paprasti, kaip ir mes. Va, sėdim, pezam. O tau yra buvę, kad kam nors parašytum, aš noriu tave apšviesti? Good point, ne. Žinok, ne, bet mano kuklumas. Šiaip... Yra kuklumo? Yra. Tavyje, kai žiūri, toks drąsus, bet ir galvoju, kaip... Yra kuklumo, yra kai tu parašai, kai tau pasiūlo pašviest, tu savo, tu padarysi, kiek gali geriausiai. Kai tu pasiūlytum pašviest, tu turi save viršyti iki negaliu. Ir kildant dangaus, nes tu pasiūlyi, tu juos įtikinai, kad tu padarysi geriausiai. Ir manau, kad neišdrįsau vis dar to padaryti, nors tikrai lygiai taip pat po Colors of Bubbles buvo minčių tam tikrom grupėm parašyti. Ir užsienietiškom grupėm, nes ta skalė, jinai didėja. Ir supranti, kad, nu vat, čia palauk, benas išviesi, palauk. Blam, o tai gal visai norėčiau ir tada kokį Coldplay'is pašvies, žinai. Tikrai norėčiau, žinai, o kas stabdo, žinai, ir tada... Ten, žinai, kas stabdo, tai vienas iš tų... Kas stabdo? Vienas iš dalykų yra kuklumas. Kitas dalykas yra techninės žinios. Jauti, kad dar trūksta techninių žinių? Manau, kad tikrai labai dar trūksta jų, nes yra... Visi apšvietėjai, visi žmonės, kurie dirba su šitoje srity, jau mažiau daugiau turi savo kažkokį braižą, savo švietimo braižą. Ir tas braižas, kai yra jau sukurtas, tu su juo gali dirbti ir ganėtinai gauti gerus rezultatus. Nežinau, esi Aistė buvus mano koncertai.
tavo koncertą. Ja, mano koncertą. Kai tu dainavai. Jo, jo, jo. Va, šiandien padainas. Esi buvus daug kartų. Esi buvus koncertas, kuriuose šviečiu. Ne, gal prieš koncertą. Savaitę buvau. Jo. Ne. Tai ir tas braižas, jisai, nežinau, gal dar daugiau reiktų paaikščiat, pamatyti, bet tas braižas pradeda po biškį matytis. Ir kad tą braižą pasiekti, jau turiu aš tam tikras proceso dalis, kad būtent taip man pavyktų pašviesti, ar tai bus toks pultas, ar tas, ne, su tam tikru pultu, kad pasiekčiau tokį rezultatą, man nebereikia daug papildomai techninių žinių. Tokių, kokių galbūt reiktų, dirbant su ten milžiniškom arenom, kur aparato prietaisų šviesų yra tiek, kad vežimais vežgam, fūrom, ten, nu, tai ir žinau tas techninės dalykas, ir dirbu ties to, tai kaip sakė... Pakeliui. Jo, pakeliui. Nu, tai gal ir kažkada sakysiu, varom į Coldplay. Na, sakysiu, kad čia draugams, čia, žinai, čia galit užeiti. O pats tu turi kažkokių baimių? Nu, va dabar paminėjai, kad daugiau techninės žinios, gal tas kuklumas, bet ar yra kažkokia baimė, dėl ko tu vat, nenori daryti, ar ten išdrysti, ten parašyti? Pats užsiminiai šiek tiek apie tą savivertę. Nu, atrodo, kad aš tave pažįstu, tai labai drąsų žmogų ir man vat, tas... tai čia gal perfekcionizmas, ar ka, nu, kame čia tos stabdžiai? Perfekcionizmas yra labai geras žodis ir labai didelis stabdis visiems, manau. Kad vat, man sužadėtinė yra kažkada pasakysi labai gerą pasakymą, kad better done than perfect. Ir kartais reikia tiesiog mokėti, sustot ir suprast, kad čia jau yra labai gerai. Gal nebereikia bandyti dar iš gal jau čia yra daugiau negu nori, žinai. Tiesiog. Bet perfekcionizmas yra ir turint omeny, kad Lietuvoje apšvietimo lygis ten augo nuo, nežinau, 10-15 metų atgal, tai kas buvo Lietuvoje, nu, buvo liūdna situacija. Dabar visi už visus geresni ir tas lygis tiesiog sproksta, jisai visi, nematysi, labai retai matysi šou, be kažkojo tai gero apšvietimo. Iš dalykų, kuriuos šiaip ir senai jau norėjau padaryti ir vis dar stabdau savo, tai yra kažkokį marketingą susikurti. Pasididžiuoti tai, ką aš esu padaręs. Pasigirt. Pasigirt, bet vat nedrįstu. O gal čia nėra ko įgirts. Ir tas nesupranti, kur čia... Tai čia, sakyčiau, yra baimė žmonių nuomonės kažkur likti su pasmerktam gal. Visien, manau, yra dar tas žmonių nuomonės baimė. Bet taipogi su tuo vėlgi dirbu. Tai iš pradžių aš net bijodavau Instagram'e kažką net rešėrint, persidalinti. Jau vyksta, tai kažkas įvyko, džiaugiuosi visi patenkinti, gerai. Dabar jau, žinai, rešėrint. Jau ir kartais ir pats įkeliu, žinai. Čia paprasti dalykai, kas yra ranka pasiekami, tiesiog nufotkink, įskelk. Bet, žinai, tas perfekcionizmas. A, čia tas kampas geras, a, čia gerai dabar, nu žinai, tiesiog pasidžiaugti. Ir su to reikia dirbti, nes porą kartų va, čia pastaruoju metu buvau gavęs klausimų. Netgi vienas, per praeitus metus vienas kolega klausė, Pauliau, o tu dar švieti? Sako, nu, gal čia galėtum, žinai, jeigu, ar galėtum pašviesti, jeigu, žinai, nebešvieti vos, kad net tokiam lygiai. Aš toks, dude, dabar aš tai te darau, žinai. Realiai, aš ir to pilnai gyvenu, žinai, ir tu manęs klausi, ar aš tai darau. Toks, okei, reiškia, žinai, nekaltinu jo, kaltinu save. Jo, tai čia visiškai tik mano kaltė, kad žmonės nežino, kad tai darau, reiškia, man... Nu, galiu pasisamdyti žmogų tau, kad apie tave pakalbėtų. Faktas, taip, pažiūrė, ne? Ar, nu. Bet vat, vėlgi, nepaklausiu, labai... Tai, nu, va, žiūrėk, kažką pasidalinsim, tai va. Tai dar klausimas girdėjau vat, apie tą baimę gauti kritikos ar kažkokio pasmerkimo ir panašiai. Ar esi pats gavęs, nu, vat, kad ar kažkokio nepasitenkinimo iš klientų, ar iš aplinkos ir panašiai. Tai kaip tu reaguoji, tai kaip tave tai veikia? Atvirai,
Tai smugdo, bet stengiasi išlaikyti šaltą veidą. Skauda, priimi, skauda, išmoksti. Skauda, bet išmoksti. Ir tada visiems nėra nieks neužsilieka. Niekada neužsiliko kažkoks tai, nes supranti, kad čia nėra kelio, kažkur tavęs atgal nenumušė. Tau pasakė komentarą, kurį, nu, gal sunkiau priimt, bet iš to tik mokaisi, žinai. Gali, aišku, iš kitų mokytis, bet visko neišmoksi. Knygų visų nespėsi perskaityti per savo gyvenimą. Tai mokaisi iš savo klaidų, mokaisi iš kitų klaidų ir ką, važiuoji. Jo, man atrodo, mes tu žmonės mėgstam labai save padrošti. Taip, taip, ir taip. Nu, yra taip juokinga, kur, nu, kam? Kodėl save skriausti, kai realiai darai, ką gali dabar ir kartais atrodo taip tau geriau, nors kažkam netrodo, nu, neįtiksi visiems pasaulio žmonėm, taip. Skirtingi skoniai ir panašiai. Taip. Bet ar būna tau, kad, vat, kad supyksti ir nesutinki su nuomonė, ką vat sako? Nu, ne. Kad... Geras klausimas. Ir apskritai, vat, ar būna, kad pyksti net ir su klientais, ar ten darbe, kolegom, nežinau. Ne, gal ne, pyktis gal nebūna. Gal būna, sakau, tokių lengvų nuoskaudų, bet kurios, sakau, labai greitai užgyna, nes tai yra nuomonė. O pyktis visiškai nematau šito ir iš viso nematau nei šito rinkoje, nei šiaip gyvenime prasmės pyktis. Tai gali išsiskirti nuomonės ir tau nereikia tiesiog toliau bendrauti su tai žmonėm, su kuriais jūsų nuomonės. Niekas neverčia. Nu, jeigu čia yra tam nuomonė, kur tik tais išsiskiria, bet visas kitas sutampant tai pirmin ir tiesiog nekalbėta ta tema, tarkim. Bet šiuo atveju, kalbant apie šitą rinką, net nematau prasmės pyktis, nes Lietuvoje šita rinka nėra jinai tokia didelė. Ir kaip sako, kam sudėginai tu, mano viltį sugrįžti, viskas buvo kitaip, ne taip, viskas buvo netik. Nereikia deginti tiltų, geriau išsišnekėti, arba jeigu jau, sakau, nuomonės nesutampa, tiesiog apie tai nešnekėti. Ir yra daug Lietuvoje atlikėjų, tikrai visiems neįtiksi, bet pradžioj bandžiau visiems įtikti, tas ir buvo gal toks. Tada, kai jau radau savo braižą, savo švietimo braižą, tada visiems likau dirbti didžiąją dalim savo užsakovų. Tiem, kuriem nepatiko, gal jie ir išėjo iš mano, tarkim, muzikantų užsakovų sąrašo. Bet nėra, kad trūktų darbų šiuo metu, tikrai nesiskundžiu darbų kiekiu. Tai manau, kad dar galiu laikyti savo tą braižą ir nesipatinti. Taip. O kaip, nu, iš ko tu mokaisi, nes aš kaip, nu, paprastas žmogus galvočiau, tokių studijų apšvietimo nežinau. Tas mokymas savo darbo srities yra stebėjimas aplinkos. Galim matyti, pradėjimą žiūrėti, bėgiodamas, pavyzdžiui, kaip kurias scenografijas sugalvodau bėgiodamas. Matau, bėgu tą keliu ir matau medžią, žinai, susilinkę. O jeigu dabar tos šviesos, ir matau šviesos, aišku, eina palaida kelią kitoj pusėj, ir toks, aha, čia taip medžiai, čia tos šviesos. O jeigu tai pernešti gyvybę, nu, tipo, į seną. Ir o, daug jis šiaip stengiasi iš gamtos imti, reiškias. Kaip sakau, kiti apšitėjai, Lietuvoje, sakau, kadangi ganėtinai aukštas lygis, tai pažiūriu, kaip kiti tai daro. Pinterestas yra puikia vieta, šiaip pasižiūrėt. Live Design Magazines yra tikrai neblogos publikacijos paskelbta, kur gali paskaityti, pasižiūrėti pavyzdžių, matyti kitaip, pažiūrėti kažkaip persuktas pačias, jau gal net sukurtas idėjas, nes tikrai wow, kiek gausybės, bet tu gali taip pasukti visą šitą vaizdą ir gauti visiškai kažką naujo. Galbūt tu gali tas du vaizdus taip sujungti. O čia apie šviesos scenografiją, o apie šviesos valdymą, tai sakyčiau, kad čia yra gebėjimas, tai yra dalis muzikos, gebėjimas klausyti muzikos. Man atrodo, kad šviesos turi dirbti su muzika. Jeigu yra tu, vū, tai aš ir matau tai, kaip užsidega ir pakyla lempas, tarkim. Aš tai matau, taip matau.
ar tai atėjo, sunku pasakyti, iš kur tai atėjo. Galbūt, kad, žinai, kai lankaisi koncertus, pats švieti koncertus, susikūrė, iš kur, kodėl aš taip matau ir ar tai yra teisinga, aš nežinau. Tai tiesiog aš taip matau ir man taip atrodo, tai kūrė, dirba šviesą su muzika. Tai čia ir norėčiau užduoti slaptą talentą, kad tu dar ir grot moki. Ai, ten kad... Nu, kažkiek moki. Tai čia gali būti, žinai, kad susiję, tu jau ir esi gal muzikalus ir tau tas rūpi, tau tas patinka, koncertai ir panašiai ir tave dar labiau sukuria tą tokį ir pasimėgavimą ir... Manau, kad... Ir girdėjimą. Jo, gali būt, kad sukuria, gali būt, kad tikrai nepamaišo. Paskis taip, tikrai nemaišo tas dalykas, nes ir... Muziką tikrai mėgau labai klausyti nuo pat, ką aš žinau, vaikystės. Taip be ir ruošęs koncertams. Jeigu turiu kažkokį tai artimiausius vykstančius koncertus, kur jau ten su pilna scenografija, kur būta ruoštasi ir čia vėl labai gal nelendantis specifikas yra vat, galimybė kurti timecodus. Timecodus yra, kada šviesos dirba su garsu literaliai gali sujungti, kada paleidi kažkokį tai garsą ir dirba šviesos. Suprogramuotas yra paleitos garsus. Bet aš valandą dvi bėgioju ir tiesiog klausai tos muzikos. Vieną dieną, antrą dieną. Čia tavo dieną. Toks pasiruošimas? Taip. Geras. Ir aš tada, man ta muzika įlenda taip giliai, kad ateinu, nu dabar ta diena, aha, tu. Gerai, taip pat, mažiau daugiau, taip pat. Ir kartais net būna, tu nežinai dainų pavadinimų, ne kartais visada būna, tu nežinai dainų pavadinimų, bet tu nuo pirmų kelių taktų, tu viskas, tu žinai, kas per dainą bus. Rami, greita, lėta, žinai, ir pagal tai atkuri. Žinai, kur bus tas zink, koks nors tai garsas, ir tu žinai, kad jau ruošėsi tą momentą ir tik spaudi ir tą. Labai su Džian Roku, prodiuseriu, labai smagu visada būna, kur sakai, žiūrėk, rokai, ir tank. ja, gerai. Visada smagu visai. Tai va. Ir dabar klausant, aš pagalvojau, aš esu nekartą girdėjęs žmonių, kurie, pavyzdžiui, mėtosi tarp profesijų, nu, ten vieną padaro, kitą mokslus dar kitus baigia. Tai, pavyzdžiui, pradžioj tu darydavai, nu, daug visko, irgi lyg nežinoji, ko nori. Nu, kaip ir tau pasisekė iš tavo istorijos kažkaip, bet tuo pačiu ir intuityviai tu pats pasirinkai, kam parašyti, tai neatėjo visiškai iš niekur. Bet kaip tiem žmonėm, ką tu jiem patartum dabar, vat, kai jau dabar esi savo keli ir darai tai, kas tau patinka? Viena, jeigu tikrai jeigu dar nerado net bent kažkiek tokio, kur kabintų, tai nenustoti ieškot, bet jeigu jau jauti, kad tai galėtų būti tas dalykas, committent ir tikrai nerasi, sako, kaip ten, rask darbą, kuris tau labai patinka ir nebereikės dirbti. Reikės, tikrai reikės daug dirbti, bet tam tikri dalykai atneš daugiau laimės, kai tam tikri dalykai neatneš. Tai tu komitinė ir skiri tikrai, nustoji mėtytis, matai vieną kryptį, eini tą kryptim. Jeigu iš tikrųjų po metų dviejų pajus, kad tai tikrai ne tau, vėl, pilnai atsisakai to dalyko ir ieškai toliau, randi, bandai vėl. Rasi, žinai. Manau, kad rasi visi, kas ieško, tas randa. Senas geras pasakymas. Sutinku, yra ir tokių pavyzdžių, kur tikrai ilgai ieško ir taip neranda. Bet turiu ir puikių pavyzdžių, kur su vienu kolega, kuris dirbo 10 metų fūros vairuotojim, bet jauti, kad nori filmuoti. Jauti ir suprato, kad ta publika, su kuria jis dirba, tai ne jam. Ir tiesiog ate, pasakė vairuotojo darbui, pradėjo filmuoti. Su jo viską dabar padirbam ir mažai žingsnis, jis turi ir mažą vaiką, ir paskolą, ir visą kitą. Žinai, kad jam reikia
stabilumo. Jo, jam reikia stabilumo, jam sunkiau, tai netgi sunkiau, aišku, nes jau turi nemažai finansinis pareigojimų, bet puikiai važiuoja savo vaga ir kartu aš matau jo pradžią, gal ne pradžią, gal buvo pradėjęs filmuoti, bet vieną iš pradžių ir matau, kad jam puikiai sekasi ir jis eina ir nestabdo, pozityviai nusiteikęs ir važiuoja. Ir dabar matau, jis gauna vis daugiau ir daugiau ir daugiau užsakymų ir manau, kad jo kelias gan aiškus ir gan gerai nusiteikęs, kad tikrai turėtų jam pavykti. Nu jo, tai labai geras požiūris ir puikus pavyzdys šiaip. Tai va, tai manau, kad svarbiausia komitint. O sakei, kad net ir ne viskas yra, nu, tas, kaip sako, fun and games. Ne, fun and games, ne. Tai ko tu nemėgsti savo darbe ir kaip tu iš viso su tuo išbūni? Nu, kad, vat, sakai, aš komitinęs, esu nusprendęs ir man kažkas, bet ko nemėgsti ir vis dėlto kaip taip susideda, kad išgyveni tos nemėgstamus darbus? Ko aš nemėgstu? Žinok, bet taip niekad nepagalvojau, ką aš nemėgstu. Taip viską mėgstu. Fainai. Faktas fainai, kai viskas ir pasibaigia, kai jau viskas įvyksta. Nes ruoštis visien reikia. Ruoštis ir tu supranti, kad kiekvieną kartą, prieš kiekvieną koncertą, procesai tie patys. Rutina net ir šitam darbe atsiranda. Procesai tie patys. Tai yra supraižai scenografija, sėdi prie pulto, programuoji, koncertas, švieti, baigiasi koncertas. Jeigu reikia, nusirenki, jeigu nereikia, nenusirenki. Ir procesai jie tą patys. Gal pradeda po biškį pabost. Faktas. Nes nu, tai yra rutina. Bet, kaip sakau, kaip ir visuose darbuose, yra vietos, kur tu gali toliau mokytis. Tai aš žinau, kaip sakau, kaip Coldplay koncertui, kad jeigu kada nors norėčiau pašviesti, aš žinau, kad yra tam tikros techninės žinios, kurių aš dar neturiu. Ir tas techninės žinias aš leidžiu savo mokytis. Dabar integruoju savo darbą, papildomai dar mokymosi šitoj srity. Tai gaunas, kad net ir po darbo vis dirbu savo darbą. Nes mokusi, nes įdomu. Labai įdomu iš tikrųjų. Vėliau, gerai, tu čia pagavai. Nežinau, viskas faina. Bet aš kiek girdžiu, tai tau padeda mokymosi. Šalia tave tai inspiruoja ir tas vizija, kad aš kada nors norėčiau vat Coldplay, pavyzdžiui. Jo. Jeigu neturėtum tokios vizijos, tokių tikslų matyti ir faktas. Ir būtų ta rutina ir nuobodu ir nebeįdomu. Darbas, kurį mes dirbam, turi patikti. Jis negali būti toks basic, dirbu tam, kad uždirbti. Dėl to, kad tai nėra darbas, kur dirbi tam, kad uždirbti. Jeigu tu nori dirbti tam, uždirbti, surendi normalų darbą. Nes su šitą darbą dirbinas tu tikrai nemažai prarandi. Tai yra socialinis gyvenimas, jisai pasikeičia. Nes dirbi tada, kai žmonės socializuojasi, dirbi tuose vietos, kur žmonės socializuojasi, o tu dirbi tenai. Biški ir žmonės pasikeičia, ratas tavo aplinka pasikeičia. Ir jeigu nori dirbti šitą darbą tam, kad uždirbti, tikrai rekomenduočiau, žinai, dirbti darbą, kuris neša finansus ir gali tau duoti laiką ir pabūti su šeima, su vaikais. Faktas, šitą darbą gali akomoduoti, yra tikrai su palaikymu žmonių aplinkos, labai svarbu, jei turi pilną palaikymą, tada gali šitą darbą dirbti nesparint, kad čia šeštadienį neišėjai su draugais. Tuos pačius draugus gali pasikviesti pirmadienį. Ką norėtum veikti po 5 metų, gal ką norėtum veikti po 10 metų. Tai sakau, tas pirmas, labai pirmoji vizija, kai sakau, noriu Colors of Bubbles pašies, nu buvo man tai tiesiog, žinai, bet tas tikslas buvo pasiektas, kas toliau, žinai. Aha, dabar norėčiau pašviesti čia, tarkim naujoji buvo svajonė, vadinkim, pašviesti areną. Esu švietęs arenose, bet su, vadinkim, su prietaisu, gal tam tikrų didesnių kiekių, gal su vizija, kad daugiau žmonių. Ir pasvajojau apie tai, neprabėgo nei 5 dienos, skambina Sisters on Wire vadybą. Pauliau, ką veikėjai balandžio 14? Nu, ką žinau, tai su tikriausiai kažką veiksima, ne? Sako, nu tai jo, turim areną. Žinai, tai okay, nice, ką žinau, spėjau garsiai pasakyti. Be, vienas dar iš dalykų, manau, kad turi garsiai kalbėti apie tas savo svajonės, vizijas, nes tada žmonės išgirsta, pasaulis išgirsta. Taip,
Visiškai sutinku dėl šito. Kažkaip pradeda matyti, ką tu darai, ko tu nori ir tau padeda. Padeda. Bet čia yra įdomiausia, kad tas palaikymas ateina, kai tu pradedi kalbėti. Nes lygiai taip pat dėl šito podcast'o man ten draugai padėjo iš visų pusių, atrodo, nu, o tik reikia mokėti kažkaip. Paprašyti pasaulio. Paprašyti. Jo, mes kaip mes gan kuklus esam, mes bijom paprašyti. Ir taip. Čia, žinai, kai aš sakau, kad žmonės smerkt labai, žinai, bijai, kad žmonės smerks. Žmonėm, tu esi, kam rūpi, tie padės, kam nerūpi, jam dzin, ką tu darai. Ir čia yra labai paprasta ir tas bijojimas, kad tave žmonės smerks, yra labiau toks atėjęs iš tavo galvoje, manau, vietoj to, kad iš tikrųjų kažkam ten rūpėtų. Tai lygiai taip pat žmonės yra linkę padėti. Šiuo atveju, puikus savo pavyzdys, puikus, žinai, ir mano pavyzdys. Tai, ką žinau. Bet ir šiaip, nu, pavyzdžiui, aš kažkaip galvodau, nu, gerai, taip, gal iš pažįstamojo artimųjų paprašysiu pagalbos. Ir va, čia buvo situacija, kad operatoriaus man reikėjo ieškoti. Ir man net nekilo mintis kažkaip rašyti freelancerių čatą, nu, ką aš ten rašysiu. Nu, ir va, ir mūsų operatorius yra... Valdės. Iš Facebook'o rastas. Ir tiek žmonių parašė ir galvoju, nu, kaip smagu, kad iš tikrųjų yra daug tokių žmonių, kurie nori daryti ir tai reikia jiems susitikti, kad bendrai kažką, nu, kažkokį tai gerą rezultatą padarytume. Taip. Tai, jo, tas garsiai kalbėti, išdrįsti. Nes, jo, tu nežinai, kiek tu dar nežinai, kiek žmonių nori daryti tai, ką tu nori ir galbūt tu rasi savo partnerį, žinai, kažkokį tai, nežinau, partner in crime, žinai, iš tam tikruose projektuose. Tai, nu jo, manyčiau, kad drąsiai kalbėti tikrai čia yra vienas iš dalykų, kurias kaip žmonės turėtume daryti. Faktas, susikurti tą viziją. O dabar galėtum pasigirti su tuo klausimu, koks tu esi žmogus? Pasigirti? Jo, pamandyk pasigirti. Šitą tikrai esu girdėjęs komunikabilus. Man patinka. Aš nesu nelabai gal mėgėjęs šnekėti didelėje publikoje. Man didelėse grupėse, man nereikia to dėmesio kalbėti, kad va, aš nemėgės. Gal jeigu būčiau mėgės, galbūt dabar ant scenos čia būčiau ir dainuočiau, nes kaip. Bet aš kažkaip to nemėgės, bet man labai patinka gebėti su bet kuriuo žmogum rasti kažkoje temą. Su bet kuo, apie bet ką. Nu, va, čia yra, man atrodo, mano... kaip sakyt, highlightas charakterio, nes šitą, manau, šitas labai padėjo, kai tranzuodavau. Universiteto laikais labai mėgdavau tranzuoti ir man buvo žiauriai įdomu, man yra visi žmonės labai įdomus, nes jis turi savo istorijas ir iš kiekvieno žmogaus šiaip galiu belę ką išmokti. Ir tu atrodo, čia pradėsim šnekėti, pradėtume kalbėti apie lempas, bet greičiausiai ne apie lempas pradėtume šnekėti, o pradėtume šnekėti, bandyčiau rasti tai, kas man dabar įdomu, rasti tam tikrą. Kas man būtų įdomu. Tas pats būtų tau įdomu. Ir čia būtų viskas ledlaužis. Manau, čia toks, jo. Tai, jo. O tik būna momentų, kad sutinki žmogų, nu ir galvoji, nu nežinau, kaip čia. Arba, kad labai sunku prieiti, nes yra tokių galbūt šaltesnių lietuviai. Mes esam užsieniečiam atvažiavusiai į Lietuvą viškai sunkiau su mumis. Kaip tau? Ar net ir tau būna sunku pralaužti ledlaužis? Yra ar... tokių žmonių. Ir tikrai nebuvo lengvas sužadėti, ne? Kai mūsų pirmas susitikimas buvo, wow, that's a girl, žinai, kur tai buvo, nu čia bus įdomu, nu žodžiu, ten jau atskira vėlgi istorija, tugi žinai, ja, dalyvam ten kartu. Tam pačiam vakarėlė. Tai buvo, labiau sakyčiau, kad yra žmonių, bet yra žmonių, kur iš tikrųjų niekaip neprisileidžia ir... Gal čia toks antra savybė, kur aš apie tai daug negalvojau, bet čia būtent sužaidinės vardas Augustė, kad būtų visiems būtų aišku. Tai Augustė man daug kartų kažkaip vis sako, kad Paulius, tu labai empatiškas. Kas tas yra, aš nežinau, žinai, nežinau. Bet po kiek laiko, ai, tai čia tai, ai, čia šitas yra empatija, ai, nu gerai. Tai kai žmogus nenori kalbėti, tu tiesiog jo nekalbini, sustoji. Nes nenori kalbėti ir tu neprisiknisinėji. Tai yra buvo, kai tranzuodavau, šiaip
dažniausiai tranzuojant paimdavo visi, visi, ką aš meluoju, paimdavo visi, kas buvo labai įdomus. Visi norėdavo šnekėti, nes dažniausiai paimdavo tas, kas seniau tranzuodavo. Arba turėjo kažkoje patirtį su tranzuotais, nes ir labai džiaugdavosi, čia buvo toks vat, mano gal positive thinking, kad buvo labai džiaugiausi, kai tranzuoju ir pražiuoju valandą, dvi valandas, nieks nepaima ir ačiū, kad nepaimėt. Nes nu, gal tikriausiai būtų neįdomu, nes žmogus būtų labai išsklendęs, nebūtų bendrauti. Ir buvo tris kartus per visą tranzavimo laikotarpį, kai paėmė žmonės, kurie atsėdė. Nu, ir, nu, tai sveiki, man tas ledlaužys būdavo toks, tai kur važiuojat? Nu, tai gal esat tranzavę, žinai, kad paėmė, nes dažniausiai tranzuodo. Ne. Nu, gerai. Nu, tai, a, tai iš kur šiaip gal būsit? Nu, kažkaip taip kažką. Nu, tai iš Vilniaus. Ir tu supranti, kad tu... Nėra jo, nėra feedbacko, žinai. Tu šnekėjai sieną ir čia ir baigėsi pokalbį. Nu, ties kažkurios klausimą tiesiog, okei, okay, I get it, supratau. Tu šiandien dabar, nežinau, ar šiaip in general, tu nenori bendrauti, aš tikrai nelysiu tavo, žinai, pasaulį šiuo metu. Ačiū tau, kad pavėži mane, žinai. Nu, žinau, kartais norėdosi tiesiog, nu, ačiū, fainai, žinai, ačiū, kad pavėži, tai gal... Nes tranzavimas man nebuvo apie nuvažiavimo kuo pigiau iš taško A į taško B. Tai būdavo būtent tas būdas sutikti džiauriai įdomių žmonių. Nes tranzuojant aš kas antrą tranzavimą man darbo pasiūlymą siūlydavo. Tai aš labai daug šiaip esu daug random dalykų pridaręs. Taip, nu žodžiu, čia irgi universiteto laikai. Pasakyk. Nu, esu gavęs pasiūlymą, kaip dar būdamas studentas, važiuoti vertinti studijų kokybės į kitus universitetus. Tai aš važinėjau po KTU-na, VDU-na, 5 universitetų studijų programas vertinau kartu su ekspertų komanda. Atvažiuoja ten dėdės profesoriai, ten po šiam metų ir, žinai, vienas studentas. Ir aš sėdžiu toks... Su kostiumu? Tai aišku. Ir toks ekspertas, žinai, sėdžiu. Nu ir, žinai, įsigilinę, aišku, finale toks įsijauti tą savo... Nu, dabar vaidmo, mano aš ekspertas. Nu, gerai. Nes, nu, gan aktyviai šiaip vienas iš dalykų. Aš ir studentų atsvytovybė gan reikšdavusi. Ir čia ir būdavo, kad, o, geras, tai studentų atsvytovybės. Jo, aš ir geras, žinai, išnekam apie studentų atsvytovybę. Tu klausyk, čia gal norėtum, biškai ten, paekspertuot, žinai, nežinau, kaip ten man pasiūlė, aš nepamenu. Tai va, kaip taip mažiau daugiau, nu, matska, žinai. Nu, ten to pačio vaibu atsisėdė, žinai, jie paėmė, aš atsisėdo ir šnekam. O, jeigu apie tranzavimą, tai čia tik geras patirtis ir tik čia atskiras, vėlgi. Atskiras podcastas. Jo, ja, bet čia labai daug istorijų su jo turėjom. Tai va. Norėčiau grįžti prie santykio su Auguste. Taip. Ir minėjai, kad vat, labai skirtingas žmogus negu tu galbūt. Tai gal gali papasakoti, kaip jūs iš viso sutarėte, kaip jūs sprendžiat savo problemas, ar jūs iš viso būna, nu, kaip sutarėt? Būna, faktas, kad būna, bet problemų būna, tai, bet Augustė, šiaip Augustė labai domisi visais santykio dalykais ir labai daug manęs moko, kartu visokias paskaitas net lankėm internetinės ir sakyčiau, problemų tokių kažkokių esminių pykčių tokių, kur neišsprendžiamų nebūna. Būna, kur okei, okay, čia mūsų nuomonės išsiskyrė, pagalvokim apie tai. Nepult rėkt viens ant kito, o pagalvosim. Suvirškint reikia, kas vyko, nes nu, ne, nes tiesiog nepuoli į kraštitinumus, visada į kraštitinumus eiti, o leidi savo pamastyti, pagalvot, gal visgi čia neverta, net, gal čia overthinkini, gal čia nieko neįvyko, gal čia tiesiog biški laiko reikia ir viskas. Tai, o sutariam va taip, žinok, labai, sakyčiau, labai daug šnekam. Labai daug šnekam. O jau kad esam, tai jau nesustabdysi, žinai. Ir manau, kad čia stipriausias dalykas, ką galim santykis turėti, tai šnekėti apie viską, kas blogai, kas gerai. Jeigu kažkas negerai, jeigu kažką nenori šnekėti, va kaip sakau, tokiai, nenori šnekėti, palikim vėliau, išsipręs, nes galvoju, nemažai dažnai dalykų pas mus būna, kurias reikia išspręs pradžią, a tada jau gali, žinai, išnešti išorę. Tai tada tiesiog, kartais tiesiog paprasti dalykai,
kol tu garsiai nepasakai, jie atrodo, wow, kaip čia viskas grūna, pasaulis čia grūna, pasakai, ai, nu tai čia tik tiek, ai, nu tai gerai, padarysim, žinai. Nes esam žmonės, esam skirtingos lytis, matom skirtingai pasaulis ir svarbiausia tai suprast, kad tai, kas man atrodo vienaip, kitam žmogui atrodo kitaip. Vice versa, žinai. O kaip jūs stiprinat ryšį? Tai, nu, su Auguste, jau kažkiek girdžiu, kad vat, labai daug kalbatės ir panašiai. Čia šitą vat, klausimą galiu paimti ir bendrai, apskritai, su visai žmonėm. Nu, kaip tu stiprini ryšį? Galbūt pradžiai reikia išsišnekėti. Kai pradedi iš viso santykius, manau, turi išsišnekėti savo lūkesčius ir išgirst kito žmogaus lūkesčius. Mes ieškom, esame jau ganėtinai radę būdų stiprinti santykius. Tai aš ganėtinai sakau, neriu ir aš dirbu daug, nu, tiesiog aš neriu į darbą. Ir tada atrodo, kad gali apsimti čia milijoną darbų padaryti, bet pasimirždavo, kad santykiai nėra tiesiog gulėjimas vienoje lovoje, žinai, ir čia nėra santykiai, čia yra tiesiog gulėjimas vienoje lovoje ir yra gulėjimas vienoje lovoje, deso. Santykiai yra gebėjimas iššnekėti, bendrauti, tai ir šiuo atveju, kadangi aš nemažai tikrai dirbu, tai mes esam tarp sutarę, kad bent vieną dieną savaitėje skiriam laikas mums, visiškai laikas mums. Tai ko paskui ir tada tu išsiskiri, kad tą savaitę, tarkim, tą dieną susitarus, kad tą dieną jau nebeimi, tarkim, ar tai darbų pasiūlymo ar kažko, atsisakai netgi pasibuvimo su draugais, nes tu turi vieną dieną su savaitė, kurią tu stiprini ir santykis su to žmogum, su kurio gyveni, su kuriuo planuoji kurti šeimą, tai žinai, tai ir tai veikia. Tai veikia kartais, atsakau, netgi gal tą dieną gali skirti ir laiką ir draugams, bet ir tada su tai mintim, kad bet finale visiems turi pabūti kartu, turi visiems daug vyksta per vieną savaitę. Bet tuo pačiu suprantu, kad santykiai turi būti paslaptis. Turi išlikti paslaptis. Tai sėdėti kartu vienoje patalpoje, žinai, savaitę irgi neveikia. Ir šiaip va tas, sakym, tas mano darbas visgi finale galbūt netgi yra sveikas, žinai, jis nėra, kad trukdo santykiams, jis netgi galbūt padeda santykiams. Tai va, sakau, tokiu metodu mes ieškom, randam, suprantam, aha, jau čia savaitė, žinai, būna mažiau, ne sezoną, žinai, kur, aha, savaitė jau čia kažkaip sėdim toj pačioj patalpoj, dingsta paslaptis. Mes žinom, ką tu veikiai prieš valandą, kartu sėdėjai, žinai, šitoj patalpoj, žinai. On the other hand, per daug dirbti irgi, žinai, nėra sveika. Tai va, sakau, toks esam ieškojime. Nesu santykių ekspertas, neklausykit, nesinaudokit mūsų patirtimis kaip savo, bet galit pabandyti, pritaikyti. Tai va. O su draugais, kaip sustiprini ryšį, kas tau yra tas klijavimas? Tai draugai pas mane yra tie, kurie supranta, kad tai, ką aš veikiu šiuo metu, man yra labai svarbu ir jie prisitaiko prie to, kad aš dažnai būnu užimtas ir nenustoja, tarkim, siūlyti kažkur tai pabūt. Lygiai taip pat ir aš pasiūlau, žinai, kai žinau, kad galiu per pastaruosius metus, nes pats sakiau savo garsiai ir vėlgi, kad šitie metai norėčiau, kad būtų labiau ir draugams skirti. Mažint darbų kiekį ir didint daugiau laiką su žmonėm. Ir tas vėlgi darbas su šviesom, pastoji tu būni tarp žmonių. Tai yra milžiniškai kiekį žmonių, kurie keičiasi ir tau gal tiesiog, nu, tu pavargsti galbūt net nuo žmonių, žinai. Ir dėl to gal nebesinori su tais draugais. Bet sakau, kai pradedi mažinti darbų kiekį, vietoj to darbų kiekį skirti draugam, žiūri, kad tau visai šitas patinka, žinai. Tai va, tai skaičiau dabar šiuo metu stiprinu santykius, tai daugiau skiriu laiko susitikimam. Pakviečiam vienus, pakviečiam kitus, pas mus pavakariniauti, išeiti kažkur išvažiuoti. Vat išvažiavau čia pas bičiulį į Kopenhagą, 4 dienas atbuvom. Tai, vat, sakau, 3 metus gal nesimatėm, 2-3 metus nesimatėm, vat
tukšt, sustinkami. Ir fainai, fainai. Man gal tokios mintys kyla, girdžiu tavęs, kad tu nu, pergalvoji šiem metam noriu skirti daugiau dėmesio ten draugam. Ja. Ar tu turi kažkokį tai nu, vat, pratimą per metus, vat, per naujus metus aš peržiūriu savo gyvenimą. Ką aš darysiu kitais metais? Ar tu darai kažkokius pratimus, ar tau tiesiog intuityviai? Nu, pagalvoju, vat, geriai alutį 11 valandą. Ir pergalvoju, nu, kaip tas vyksta tavo procesas? Gal, jo, aš dar neužsirašinėjau, nepraktikuoju pakal kas šitos. Kitais metais jau esam įkalbėjo Augustė nusipirkti tą, gal ne, žodis kalbėjo, nebuvo teisingas, paklausė, ar nenorėtum, nes įkalbėti nieko, žmonių nereikia kalbinėti, žmonėm gali pasakyti, pasiūlyti, bet jų įkalbinėti nereikia, tai pasiūlė. Nu ir aš taip kažkaip garsiai vėlgi begalvojant, jo, davai, nusipirkam ir tai yra planuoti, kur Augustė naudoja. Tai bandysiu dabar ir šitaip užsirašinėti savo vizijas, kaip tai turi atrodyti. Dabar gyvenimiškas, pavyzdžiui, vizijas su Auguste, kai susižadėjom, tai pradėjom rašinėtis, susirašėm penkių metų tikslą. Penkių metų, jo, viziją, kaip tai turi atrodyti. Ir labai greitai pradėjau tikslai įsigyvendinti. Like, vienas iš dalykų buvo reikia mašinas. Sekančią dieną su mašina jau sėdėjom, tai okei, okay, jeigu čia tai, tokiais tempais viskas mums pavyks, tai ne 5 metų reikia. Tai gal čia tikrai tau užrašinė gerai. Gal rekomenduojam, žinai, gal kažką. Čia gali būti jūs reklamai užrašinis. Jo, tai o pats nepraktikau šito. Man tiesiog intuityviai gal, jo. Noriu aukti savo darbe. Darbė, noriu aukti, tai gaunu. Gaunu, sen augu, pagalvoju apie tai, tai darau. Nu, nėra, kad noriu ir nieko nedarau dėl to. Nu, darai dėl to, dirbi, tikrai dirbi. Mano metodai gal nėra pats sveikiausi, nes aš per darbą, tarkim, pasakiu daug žinių ir visą kitą. Bet sen augi. Tada noriu geresnių santykių. Ok, pradedi, žinai, galvoti. Gal tam tikri dalykai, kurie mano gilių įstikinimų, čia niekaip santykiam, ir, pavyzdžiui, Augustė pasiūlė, gal nori sudalyvauti santykių mokymuose kažkas. Ir toks pirmas, žinai, vėlgi iš to skeptiškumo, toks požiūrė, kas čia mūsų santykiam blogai? Bet ir tada va tą akimirką sustojau, palauk. Tai jeigu aš galvosiu, kad va čia šito atsisakysiu ir galvosiu, kad čia šitas paskaita yra tam, kad tik čia, tai kad, taisyt kažką? Jo, kad tik taisyt, tai čia ir jau dabar, reiškia, mano galvoje tai yra įda, kad aš manau, kad viskas gerai ir nieko dėl to nenoriu daryti, tai čia ir tai ne prie nieko kito toliau ir ne tik tais prie blogų santykių. Ir to, kad ne, tai pasižiūrim, tai padarom kažką. Ir kažkaip labai išjungiau tą savo mąstymą savo jau tobulį mes visi, žinai, gimėm, tai išjungiau tą, nesame tobuli ir reikia dirbti ties viskuom, ties savo, žinai, ties savo mąstymą, ties savo, vėlgi, savo įgūdžiais viskuom, viskas yra ūkdoma, mokom, viskas yra, aš kaip sakau, viskas yra skilzai. Nuo gebėjimo kalbėti su žmonėm, tu nekalbėsi su žmonėm, neišmoksi kalbėti su žmonėm, tu neinvestuosi laiko į santykius, santykiai nuo to geresni tikrai nebus. Greičiausiai netgi, žinai, kitą pusę versis. Lygiai taip pat, nori turėti draugų, tu būni su draugais. Nenori turėti draugų, nebūni su draugais, žinai. Nori turėti, ką žinau, mašiną, tai nedirb dėl mašiną. Čia jau gal nebeskilsus, bet apie manau, kad jo, kaip ir eini kačelkę bitskę saugint, taip lygiai taip pat turi ir ties savo šitais raumenim padirbėti. Tai va, jo. O šiaip grįžtų šiek tiek į pradžią dėl tavo karjeros, dėl palaikymo tėvų. Nu, mat, kaip tu fizikos mokslus baigiai ir tada sakai tėvam, nu, aš einu lempti. Surinkinėti. Tai, jūs patų pavlūdai, kaip jie reagavo? Ką tu čia? Ne, nebuvo visiškai. Visiškai labai turiu labai palaikančius tėvus. Faktas, mūsų visų tėvai nori mums geriausio. Visa giminė labai jau žino, kad visi žino, kas tau yra geriausiai.
Tai vaikeli, tai jau gal jau baigsi, kiek jau čia tau 30 metų, žinai, jau gal užtenka čia tų švietimų, žinai, jau gal nori susirasti normalų darbą. Normalų darbą. Normalų darbą. Jo. Ir tada, žinai, nu, aš biškį karšto esu tokia būdo, nu, mane tik sukaitina, tokia pasakym, bet tada po to pradedi galvoti, kad jie iš tikrųjų nori gero. Šiaip taip. Vėlgi, žmonės nori būti, tėvai nori būti gero, visi nori gero ir tiesiog daug kas labai šiaip su muzika, iš muzikantų, su kuo aš pašnekėsiu, kurie pasisekė muzikantai. Net, jiems, net ir kai jie pasisekė, jiems vis dar tėvai karts nuo karto pasako, kad tai gal jau kažkada susirasi normalų darbą. Žinai, nors, žinai, puikiai gyvenimas einasi ir dirbant tai, ką daro. Tai ačiū, žinai, jiems, kad jie noriu geriausio ir bet ne karto nieks nebandė atkalbėti daryti tai, ką aš darau. Tiesiog visi pasidomė ir šiuo atveju grįžtant prie tėvų, tai ypač dabar, tai netgi didžiuojasi kartais, atrodo, kad didžiuojasi tai, ką aš darau, nes kaip pirmą kartą važiavom su džiazu, su turu, ir paskui, kol čia su džiazu, o, gerai, žinai, su džiazu ir jau girdžiu, kaime jau pliotkas tėvulis paleidęs. Nu, tai va, sūnus čia džiazu šviečia. Tėvulio, nešviečiu. Jau viskas jau čia, o, šviečia, žinai, nu, gerai, galvoju, fainai, bet toks palaikymas. Sakyčiau, čia toks, žinai, visai smagu, kad, okei, nėra, manau, visai dar nelabai suprant, ką aš tiksliai darau, nes čia dabar nesenai buvau pasikvietęs mamą su broliu į Sisters on Wire koncą. Ir brolis tik tada, ai, čia mažiau daugiau prieš pusę metų, brolis, ai, tai va, ką tu ten darai, žinai, nu ir tada jam pačiam buvo įdomu pradėjus, biš paklausinėti, ką aš čia iš tikrųjų darau, žinai, nors jisai programuotojas, be, tai, nu tai aš visada sakau, aš programuoju šviesas, toks čia ir programuotojas, nu tai žodžiu, bet čia, jo, palaikymas, tikrai, manau, labai, labai svarbu. Aš nežinau, ar tai užsitarnauti, rodyti, ar čia niekom nieką nereikia rodinti, bet gal man pasisekė, žinai, kad tikrai turiu palaikančius tėvus, kurie niekad nieko nebandė manęs atkalbėti. Norėjau stoti fiziką, neatkalbėjo, stojau fiziką. Nors, žinai, buvo ten minčių ir geografiją, aš ten pildžiau, bet labai norėjau būtent su astrofizika kažką daryti. Ir neatkalbinėjo, leido, nebuvo net, toks žodis leido nebuvo. Ką nori? Sastudijuok, ir vėlgi norėjo tiesiog, kad, kaip ir visų mūsų marods tėvai, norėjo, kad šitas būtų išsilavinęs, žinai, kad šitas turėtų jau tą diplomą. Jo, reikia čia diplomą, oi čia, žinai, iškart keis pasaulį, žinai. Fair, tipo, nes nori geriausia, tikrai nepamaišė, žinai, kad ir nedarau aš fizikos, bet kartu, manau, tai, ką aš darau, atėjo kartu su fizika. Mhm. O Pauliau, kas tau yra sėkmingas žmogus? Nes va čia šiek tiek girdžiu, kaip tavai vertina palaiko ir va ten džiaugiasi. O kas tau pačiam yra va tas sėkmingas žmogus? Sėkmingas žmogus galbūt yra žmogus, kuris daug dirba prie to, ką mėgsta. Ir iš to didelio noro tai daryti pasiekia didelius rezultatus. Ir sugeba aplink save išlaikyti aplinką žmonių tokius, kurios jis taipogi mėgsta. Va, taip gražiai pasakiau. O kas tau yra dideli rezultatai? Dideli rezultatai. Kol plėsiu. Čia, ačiū, jeigu iš esu, tai tik ką tas, žinai, čia ką žinau. Šiaip su lazeriu, ką žinau, ant mėnulio, ką nors, kas yra dideli rezultatai. Nu, kas tau atrodo, kad, vat, nu, kas tau būtų, kad... Jau galėčiau ar ramėjimą. Tu, vat, ar tu, pavyzdžiui, dabar sakai, kad aš esu sėkmingas žmogus? Aš nesakau taip, nes tikrai žinau, kad, sakau, tam, tikrai... Norėčiau dar tas žmonių aplinką susikurt, vėl grįžt, nes tikrai buvau, sakau, pametęs, tiesiog giliai nėrėsi darbus ir pametęs žmonės. Ir ko paskui norėtų vėl tą aplinką žmonių apsiburt, tai tikrai manau, kad galėčiau ramiai numirti, žinai. Iš darbo pusės, dabar jo, kaip įvardinau sėkmė, tai buvo daug darbo.
tikrai buvo daug darbo ir ta, kaip ir galėčiau sakyti, kad su tuo darbu atėjo tikrai ir rezultatai. Ar matau dar viziją, kur dar galiu eiti? Tikrai matau. Matau, kad tikrai žinau, kad čia dar nepabaiga, žinai. Čia dar yra vietų, kur galima toliau nueiti. Bet tikrai džiugas, kur esu. Tai manyčiau, dabar kai va taip pat garsiai vardinau, jo. Aš sėkmingas žmogus. Sėkmingas žmogus. Pasigirkim. Sveiki. Aš esu Paulius ir aš esu sėkmingas žmogus. A kaip tu, pavyzdžiui, gerini savo gyvenimo kokybę? Nu, ką darai dėl to laimės savo laimės. Kūrimą? Su savo charakteriu biškai reikia padirbti, dirbu. Jeigu iš tokių paprastesnių dalykų, fizinių dalykų, mėgstu bėgioti. Labai, labai viškai išvalo smegenis, reikia prasivalyti. Tikrai rekomenduoju visiems pabėgioti, nes arba pavaikščioti, beleką, bet pakvepuoti grįno oro. Tai tikrai prisideda prie mano laimės, nes net ir sunkiausi momentais tu skiri pusvalandį prapsibėgimui. Valandą, nežinau, kiek kas gali ir per tą laiką visą, žinai, atrodo, gauni, kokias čia problemas, žinai, nėra problemų, žinai, čia viskas, realiai viskas tik galvoja, žinai. Tai bėgiojimas tikrai prisideda prie mano laimės, su charakteriu kalbant, tai bandau atsisakyti, suvokiu tam tikras įdas savo, kurias aš turiu, kurios iš, apie tai, kai negalvoji, varo automato ir tu galvoji. Ką nors pasidalinti, kokią įdą. Gal ne, nenoriu. Ar būtina? Nu, vieną. Na, pačio baisiausia. Nebaisiausia, gal negebėjimas komitint didelį, nu, žmonėm, tarkim. Kad, jo, negebėjimas komitint žmonėm, ar tai tam pačiam darbui. Nes, man rodos, mėtymasis ne šiaip su yra ateinant pas žmonės, kad nesugeba komitint, kaip lietuviškai, kad nenaudėt šitą žodžią. Įsipareigot. Ir tas mėtymasis ir darbo klausimų toks, aha, tai dabar su kuriais aš dirbu, žinai, kuriuos užtart, žinai, kurie čia, žinai, nu, tipo toks, su kuo tu čia nori būti, žinai. Bet tai smagu, atrodo, pradžiai girdėjau, kad vat, reikia sugebėti komitinti dalykams ir tu nusprendėjai su tuo apšvietimu, kad ir kaip tau buvo sunku, tu vis tiek stengiasi ir daryti, bet ir dabar girdžiu, kad tau tai neina, galvoju, kaip, taigi tau puikiai sekasi. Žiūrėjau, daug yra už uždarų durų, žinai, daug dalykų visada būna, kur mes matom tik paviršių, visiškai viską paviršių. Labai daug viskas, nieks neteina. Žinai, kas yra profesionalas? Tai yra žmogus, arba kažkoks, nu, žmogus šiuo atveju, kuris sugeba tam tikrus dalykus paversti, kad jie atrodytų labai paprasti. Tam tikrai, jeigu tai atrodo, kad tai, ką aš darau, yra labai paprasta, tai ačiū. Tai tu esi profesionalas. Ačiū, tada, ja. Tai manau, žinai, ir sportas atrodo, žinai, kai labai jokinga būna, kai ateina, nu ką, tu čia tritoškį pataikai, nu, žinai, tu visi ekspertai, bet eima pataiko, o kiek yra ten, žinai, už to, kiek yra darbo, kiek yra treniruočių, kiek yra, nu, ten gausybė, o jie išeina, atrodo, aikštelio, ką, kem 5 minutės, žinai, kem minučių pamėtų į tą kašį ir viską, žinai. Bet, nu, jie yra profesionalai. Dažniausiai per televizorių mes matom, žinai, profesionalus. Ir visur profesionalai. Tu profesionalė jau mane kalbini. Ir man čia labai ta tavo tema, vat, kurią užvedėjai, nu, labai jaučiu ją apie tą tokį lūkestį aplinkai, sau ir panašiai. Dažnai, vat, įsivaizduojam, kad čia visi yra, nu, įspūdingai tobuli ir vat, tą patį podcastą vesti, nu, tai, nu, aš nemoku kalbėti, tai kaip aš tą darysiu, užsikraunu savo kažkokį, tai prisižiūriu autoritetų, kaip jie gerai viską daro ir pačiai, nu, kam čia pradėti, tai vat ir
Dabar kažkas žiūrės į mane, tai galvos, kad aš gal baimį neturiu, čia lengvai kalbu. Na, bet greičiausiai bet užtruko. Bet tai, oh my god, kiek čia padirbėta. Kiek, taip, va būtent, su savim turi padirbti. Ir va, sakau, mes dabar sėdėm, bendravom, ką žinau, man atrodo, kad žinai, jau čia, ką žinai, čia pirmą laidą vedi, žinai, iš karto toks klausimas, žinai, kilo, čia ką, čia kelintą laidą jau, žinai, tipo, tai pasirodo, žinai, tai tikrai čia yra daug darbo visame, jeigu tai Jeigu kažkam atrodys, žinai. Po 50 serijų aš jau kalbėsiu geriau. Tai, ir, tai va tame ir yra, man atrodo, žavesys. Ką darai? Mokytis, stebėti, aukti ir tobulėti. Ir tame čia nėra klaidų, čia yra toks patirtis. Patirtis ir, žinai, o dar... Aš vis susukau kažką. Ne. Ir gal niekam nieko nereikia įrodyti. Paprasčiausiai, niekam nieko nereikia įrodyti. Bet ar pavyksta 100%? Nieko, man irgi nieko. Labai patinka šita, bet nu kartais išnyra tokie perliukai, kur... Ačiū, žinai, frazė kokia sugalvur. Bajerių kokia šal, žinai. Po to įrašysim, žinai. Niekam nereikia nieko įrodyti. O kokių tu savo svajonių dar neišpildėjai ir norėtum išpildyti? Kelionių atžvilgio. Nebūtinai. Svartau, aspektyti temą. Skraidyti. Antarktidą pasiekti. Tikrai, iš kelionių, jo. Coldplay'us pašviesti. Šeimą sukurt. Kad šeimą sukurt norėčiau, kaip ir svajonė, tikslas yra namas, butas namas, kad galėtume tam tikrus etapus praeiti. Tai sukurt patogų gyvenimą čia Lietuvoj, tam, kad galėtum paleisti vėl sparnus ir varyti ekstriminti po pasaulį, žinai. Jo, būtų prigalas Antarktida. Jo. Tai va, tai man žiaugiau. Kaip vyktum Antarktidai? Pingvinai saičiau apsimetinėti. Ką aš žinau, fain, šiaip Antarktidai visiškai nepatirtas kraštas. Nežinau, nieks mano aplinkoje niekada nėra buvo Antarktidai. Turiu bičiulį keliautoją, kur atrodo viską buvo, bet net jis nebuvo Antarktidai, žinai, ir toks nuvliamas, žinai, yra vietos dar, kur galima kažkaip ir save nustebinti, žinai. Nu tai va, tai Antarktida yra ta vieta, man rodos. Tikrai. Tai va. O paprastas mano svajonė, žinai. Paprastas ir nepaprastas. Paprastas tai yra tos, kas, manau, kiekvienam žmogus nori, tai yra intuityviai visi mes norime sukurti šeimas ir tada iš tų nepaprastų tikrai mėgstu tokius patirt viskas nepatirta. Tai manau, kad norėčiau kaip vieną beje TEDx'o paskaitą, kur bičiulio draugė darė, tai norėčiau praplėsti savo ne gyvenimo ilgį, o gyvenimo plotį. Tai ką aš turiu minį, kad man nereikia, aš nenoriu gyventi ilgiau, negu gyvena, žinai, ten kažkas, kas gyvena ilgiausiai, žinai. Aš norėčiau, mano vizija yra tiesiog praplėsti tai, ką aš veikiu savo kasdienėje veikloje, papildyti tą veiklą visokiom įvairiausiom veiklom, kur atrodo ištrūkti, nu, pabėgti nuo paprastos rutinos. O aš dar noriu paprašyti tavęs, ar tu, kai... Apšviesi Coldplay koncertą, galėsi sugrįžti šitą podcast'ą ir galėsi šitą pakalbėti? Gerai, tik kiek reiks čia tų žmonių papildyti. Gerai, bet mintis gera, gerai, pašviesim, taip, sutinkam, sutariam. It's a deal. Nežinau, dar tas šipsuoti, žinai, ir čia dabar turės sukti trubėgti. Ačiū, Pauliu, labai fainai. Labai smagu.